pirmas testas, tai yra žmogaus laisvė ir trys jos tipai. Žmonės dažnai nelabai supranta, kas yra laisvė. O viskas galima pagrįsti metodologiją, techniką, tai yra aišku suvokimu. Pirma laisvė, nesvarbiausia, bet pirma tai yra teritorinė, antra yra dvasinė, trečia yra finansinė. Apie finansinę aplamai labai įdomiai yra manoma dabar. Pas mus manoma, kad turi būti finansinė priklausomybė. Ir nesuvokdami, kokią sukūrėt jūs savo, jeigu jūs taip pat mano, taip, aš noriu būti finansiškai nepriklausomas, klausimas, nuo ko nepriklausomas? Nuo pinigų, nes finansiškai nepriklausomas. Jokinga. O ta programa mumise tupi. Ir mes niekaip negalim pasiekti to. Ir tai veikia mus. O aš turiu būti finansiškai laisvas. Tai yra laisvas daryti savo pinigais, ką noriu. Turėti jų pakankamai. Tai yra visiškai kitoks supratimas, suvokimas apie finansus. Ir tokių programų, tarakonų yra daugybė, daugybė. Jie sėdi mumise ir vadovauja mums. Jie žaloja mūsų gyvenimus, jie greuna mūsų gyvenimus. Dvasinė laisvė tai yra be baimės judėti į priekį, priimti iššūkius. Mes būnam dvasiškai nelaisvi, dvasiškai vergai, bailiai. Tai reikia irgi vystyti. Ir kai nesupranti, kas pas tave ar kokios laisvės yra, procentaliai, energetiškai, kaip tu gali žinoti, dėl ko pas tave neįvyksta tie dalykai, kurie tu labai nori, trokšti, apie kurios svajoji. Būtent dėl šitų priežasčių, tai yra disbalanso vidinio suvokimo pasaulio, savęs. Ir teritorinė tai yra be baimės keliauti, tai ką tai yra emigruoti, ką tai yra kažkur tai nuvykti, kažką daryti. Mes prisirišam, esam sėstos, nors mums laikas judėti kažką ir mes ten patirsime, susipažinsime ir būsim laimingi į kitą miestą, į kitą šalį, į kitą rajoną, į kitą namą, būtą, darbą. Teritorinė laisvė irgi būtinai reikia vystyti. Toks pirmas testas.